Nacionalinį muzikos turinį puoselėjantį Agata ir LRT. Jie bando mums išaiškinti savo teorijas, bando apversti pasaulį aukštyn kojomis. Ateistų mintys, filosofiški planai, prieš mano dievą tai yra tik trupiniai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą, protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą, protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą, protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą, protas ir tikėjimas, ne priešai. Nuo seno bando suprasti tai, kas juos rūpa, jie siekia atrasti. Kokia prasmė gyventi, kas yra aukščiau? Užduodam tą klausimą, kuo toliau, tuo dažniau. Klausimų buvo tik atsakymų dėja. Mokslų remdamasis nesuprasi niekada. Taip eidamas aklai, pagrindą prarasi. Kelią atgal gali sunkiai rasti. Atsiranda asmenybių čia tokių kaip aptisos, kurie bando išaiškinti, kad krikščionis yra asilas. Sako, kad dievas yra tik tai iliuzija. Ir tokie žodžiai pasimetusi uždusina. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Tikėjimas ir mokslas, sparnai kilti į tiesą. Protas ir tikėjimas, ne priešai. Ne priešai.